Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai. Šiandien mes studijoje kalbėsimės apie nacionalinio masto reiškinį, kai kas sako netgi tragediją, kiti nesutinka su tuo. Mes kalbėsimės apie situaciją mūsų miškuose. Kerta juos masiškai, nemasiškai, planuoja iškirsti dar daugiau, ar apskritai liks miškų daugybė, jau yra išsakyti argumentų, daugybė iečių sulaužyta. Šiandien mūsų studijoje du žmonės, kurie gamtą pažįsta ne iš socialinių tinklų, ne iš apžvalgų televizijoje, o tiesiogiai. Mūsų studijoje gamtininkas gyvenantis Labanoro girioje Andrėjus Gaidamavičius. Sveiki. Sveiki. Taip pat ornitologas, gamtos fotografas Marius Čepulis. Sveiki. Sveiki. Ir pradėsime nuo jūsų teiginio, kuris tapo kertinę frazę, ko gero, žmonių, kurie nori apginti puolama, kaip jie sako, mišką, tai būtent 30% Labanoro iškirsta. Paaiškinkite mums, kas yra tas atskaitos taškas ir kasgi vyksta miške, kuriame jūs nuo vaikystės gyvenate. Na, jeigu pasižiūrėti į Labanoro girę iš oro, kaip jinai dabar atrodo, ne tuos skaičius į statistiką, tai iš tikrųjų vizualiai atrodo, kad 30% girios nėra. Jeigu laikyti miškų teritoriją, kur medžiai jau pakankamai paaugė, kokiais nors iki 5 metrų aukščio, tai tos visos plynos kirtavietės susikaupusios per pastarusius 20 metų, mes paveldėjom tokią suvarpytą, kaip prietis girę, kur praktiškai yra, na, sunku dabar pasakyti, ar 30% ar mažiau ar daugiau, bet vizualiai atrodo, kad iš tikrųjų labai didelės girios dalies netekom kaip vientiso miško masyvo, nes dabar internete galima pasižiūrėti, kaip keitėsi Labanoro girė nuo 84 metų tos nuotraukos iš kosmoso, kur prieš tai buvo tų plynų kirtavičių pavieniai tokie ploteliai nedideli, paskui jis daugėjo, kaupėsi. Ir logiškai mąstant, jeigu iš tikrųjų miškų ūkis būtų visą laiką vienodo intensyvumo, tai tų kirtavičių neturėtų daugėti. Ten, kur miškai iškirtai, kitoje vietoje turėtų spėti ataugti, o dabar daugėjo tų kirtavičių labai sparčiai. Ir tai yra susiję kartu ir su pastoviai didinamos kirtimo normomis, nes jos buvo didinamos jau nuo 2000 metų. Kiekviena vyriausybė ateidama vis tą normą didindavo ir kadangi Labanoro giria yra didžiausias valstybinių miškų masyvas Lietuvoje, Švenčionėlių urėdija valdė būtent didžiausius valstybinius miškus, tai Labanoro giriai labai didelė dalis tų kirtimų ir tekdavo. Tai aš, kadangi jau daug metų iš tikrųjų tą kėliau problemą dėl miškų ir kirtimo apimties ir būdo, nes aš pats studijavau miškininkystę ir mačiau, kad iš tikrųjų galima viską kitaip daryti, yra daugybė miško plotų, kur galima kirsti neplinai, nes dabar kertami yra miškai, yra pakankamai natūralūs, ne žmonių sodinti, o patys ataugę po vokiečių okupacijos laikais, kai juos maždaug 15-18 metais masiškai iškirto, vežė iš Lietuvos didelius kiekius medienos, skirto visur, kur tik tai pajėgė, prie kelių, prie upių, sieliais išplūkdė labai didelę dalį ir užaugo tie miškai. Po 100 metų vėl atėjo tokia brandžių medynų banga ir dabar vėl, kaip sako, politika racionaliai reikia naudoti mišką, viską reikia iškirsti, bet dabargi ne okupacija. Tai aš pat apie laikmetį ir norėjau pasiteirauti, Marius. Kolega Andrėjus rašo daug metų ir kalba. Kaip atrodo pati situacija Labanore ir kodėl dabar tai atsitiko? Ar čia kažkas įvyko kritiško? Kritiško gal neįvyko, tai vyko palaipsniai. Visų pirma, dėl tų 30%. Ne? Kai Andrėjus gal ir yra teisus, ta prasme, gal yra iškirsta tų 30%, gal yra iškirsta ir 50%. Gal, jeigu žiūrėsim nuo prieš 100 metų, tai turbūt ir ten 90% to miško yra iškirsta ir jis vėl atsodintas, ne? Kažkada tai. Svarbu pažiūrėti, nuo kada tai buvo daroma. Kai žmonėms dabar pasakai, kad iškirsta 30%, tai atrodo, kad atvažiavo vakar ir iškirto tą 30% ir jo neliko. Lygiai taip pat vakar, man atrodo, pasileido video, kur žmogus važiuoja per poligoną iškirsta ir rodo, kaip iškirstas Labanoras ir komentuoja, kad ta prasme, iškirstas Labanoras ir važiuoja 10-5 minutės, kiek ten, ir nesimato krašto. Nu, tai nėra taip. Miškuose tokių plynų kirtavičių niekur nėra. Yra
tokio dydžio turiu meni, yra kirtavietės, kiek ten, 5 maksimum, aš net nežinau, ar Labanori yra 8 hektarų. Yra 8 ir kartais susijungia. 8 yra maksimum plyna kirtavietė. Čia va kita problema, kur sako, kad yra ten tie šliejimai. Tai šalia iškertamas miškas, kuris dar nespėja ataugti ir tai atrodo, kad tas plotas dar dvigubai didesnis, nors to neturėtų būti ir būtent dėl to dabar yra sustabdyti tie kirtimai, kad vat, įsiaiškintų vyriausybė, kaip ten visa, kaip ta visa miškotvarka vyksta. Tai pavadinti tragišką situaciją aš gal negalėčiau, pavadinti nesusikalbėjimu ir neatsižvelgimu į ekologų nuomonę, o čia aš tai galėčiau pavadinti. Tai prasme, kol kas miškų ūkis ir tam pačiam Labanore visoje Lietuvoje yra tvarkomas labai paprastai. Yra daromi projektai, ir prie projektų ekologai yra prileidžiami arba neprileidžiami, arba jie sužino jau po to, kai viskas yra padaryta. Ir ekologai, kurie turėtų iš tikrųjų lemti pagrindinį, tai prasme, vaidmenį saugomose teritorijose, kodėl ten turi būti kertama, kas turi būti kertama, kokie turi būti daromi kirtimai. Jie nieko nesprendžia. Gal čia susiję kažkiek su reforma, nes taip įdomiai laikė išsidėsto reforma, dėl kurios buvo šitie kovojama, jie įgyvendinta. Ir dabar kas ten yra atsitikę, trūksta žmonių masiškai, jie nebevykdo funkcijų, ar kas ten yra miškuose? Dabar dviem girininkėm yra paliktas tik tai vienas eigulys, pavyzdžiui, kuris anksčiau buvo miško sargas, jisai neturėjo prievolę iškelti inkilą paukščiui. Šiais metais pirmą kartą istorijoje Labanoro girioje miškininkai neiškelė ne vieno inkilo, kaip man pasako, reiškia žmonės. Ir teisinasi, kad tai dėl reformos yra. Kodėl neiškelė? Čia protestų ženklas? Nežinau, gal jie buvo užsiemę kažkuom kitu, gal galvojo, kad nedirbs, aš nežinau dėl kokių priežasčių, bet jeigu tu jau kirti mišką plinai ir mažini buveinių skaičių, reiškia, tiem paukščiam ir nes tada turi kažkaip tai kompensuoti tą dalį, nors kažkiek tai tais inkilais, bet nieko tą nebuvo padaryta. O iš tikrųjų labai gaila, kad mažėja miškuose dirbančių žmonių ir tie miškininkai patampa tiesiog buhalteriai, kurie išrašinėja sąskaitas, atvažiuoja rangovai, išpjauna. Metu daugėja žmonių, kurie labai myli mišką, susikūrė daugybę asociacijų tinklalapių. Jums teko matyti nuotraukas skelbiamas tose puslapiuose? Bet jos suklastotas, jos, ko gero, būna nebūtinai iš Lietuvos ir buvo jau ir žmonių, kurie aiškinasi, kaip jūs manote, kodėl tie žmonės susitelkė ties jums svarbia tematika ir kaip jūs vertinate tą palaikymą apskritai? Aš per praeitą savaitę į Facebooką vėl priėmiau 600 draugų. Aš jau dabar nebetrinkinėju ten, reiškia, ir nežiūriu, kas ten iš kur, ir taip nėra laiko fiziškai paprasčiausiai to daryti. Aš tiesiog noriu, kad mano tas Facebooko puslapis būtų kaip informacijos priemonė, kaip žiniasklaida, per ką aš noriu visuomenį kažką pasakyti, nes bent jau anksčiau iš žiniasklaidos pusės tai būdavo tokia, nepavadins informacijos blokada, bet abejingumas. Ir su savo straipsniais mažai, kur išeidavau. Dabar tiesiog turiu tokią galimybę ten reikštis. Ir aišku, ten visokių žmonių pasitaiko, yra visokių ir marginalų, ir man gaila, kad ta tema kartais naudojasi ir politikai savo siaurim kokiam nors tikslams. Ir po to, reiškia, visi tie miško gynėjai, kurie iš tikrųjų rūpinasi nuoširdžiai šito reikalu, jie maišomi su ta visa mase, kuri iš tikrųjų ten stengiasi kai kada ir pasinaudoti. Ir ten siekia kitų tikslų, ko gero, negu jūs dirbdamas. Nes jūsų tikslas yra išsaugoti Labanorą maksimaliai. Mano tikslas yra paprastas, yra kuo daugiau sengirių senų miškų išsaugoti to Labanoro gyriui. Nes miškas tai turi būti ne vien jaunolynai, kaip dabar yra paverčiama Labanoro giria, iškirtami brandus ir bus jaunolynai praktiškai, bet turi būti pakankamai didelis kiekis miškų ir brandžių, kuris būtų neliečiamas ir saugomas. Mano pagrindinis dabar yra toks tikslas. Na ir jeigu dar pavyks paraleliai ties tuo iškirt kitom saugomom teritorijom padėti keičiant miško kirtimo taisyklės, į kurių darbo grupę aš dabar esu įtrauktis ir kviečiu visus ir Marius irgi teikti pasiūlymus, jeigu jisai turi kokius nors, tai tada galima būtų padėti visoms saugomom teritorijom apskritai. Nes aš
Reiškia, visų valstybinių miškų arba visų kartu ir su privačiais miškais tikrai neišgelbėsiu, bent jau saugomas teritorijos, kurios yra įsteigtos saugoti tą gamtą. Pirmiausia, šitoje vietoje turime gesinti tą gaisrą dabar jau, o paskui jau žiūrėti, ką galima padaryti kitur, nes aš esu toks žmogus idealistas ir sakau, kai aš miškininkystę mokiausi, tai buvo tokių dėstytojų, kurie pasakojo, kad mišką reikia kirsti taip, kad jis to nepajustų. Tai reiškia, kad plyni kirtimai tai yra tik tai maža dalis kirtimų, o daugiausia tai yra tokie kirtimai, kada miškas visą laiką auga po mišku ir jame visą laiką yra grybų, uogų, visą laiką gyvena paukščiai, visą laiką žmogus gali ilsėtis. Žodžiu, miškas kaip nepertraukiama. Tampa jūsų nuomonė apie vat, mišką, kaip su juo elgiamas ir ką Andrejus pasakoja? Visiškai. Tu prasme, visiškai tam pritariu, bet vis tiek reikia atskirti, tu prasme, reikia suprasti, kad ūkiniam tikslam miškai bus naudojami, ne, kažkiek tai. Tai ir mano gal tikslas ir pačio švietimo, mano tikslas, ką aš pasakoju, tai kad ūkiniai miškai yra ūkiniai miškai, saugomas teritorijos yra saugomas teritorijos. Ir ten jau turi būti elgiamasi visiškai kitaip. Tai prasme, žmonės kodėl visą tą šaršalą kelia, ne? Todėl, kad saugomose teritorijose, pačios saugomas teritorijos irgi turi ūkinių miškų, kai kur ir yra privačių miškų dar, kur ten iš viso niekas nėra reguliuojama. Nu, turiu minį, kad žmogus gera kaina, geras laikas, amžius atitinka, viskas, jisai turi pilną teisę įsikirsti mišką. Ir to jam nieko nepasakysi. Ir ta prasme, valstybė dabar yra taip padaryta, kad mes saugomose teritorijose mes nelabai ką galim pakeisti. Bet yra kitas dar procesas ir mes apie jį kol kas šiandien nesikalbėjome ir jis įdomiai sutampa su tais na, sakysim, ne išpoliais, bet koordinuota jau gana tokia veikla, viskas, vat minėjot, poligoną. Tai, kaip supratau, šiemet metai skiriasi truputį nuo ankstesnių, plečiasi kariškiams reikalingos teritorijos. Tai nepatinka žmonėms, kurie iš vis nenori, kad Lietuva savarankiškas būtų vienetas apsigintis. Ir kas galėtų paneigti, kad čia tie dalykai yra susiję? Kaip jums atrodo tas dalykas? Paskui aš jūsų labai, labai sunku pasakyti, kas ten kam priklauso. Ir kaip Andrejus sakė, kad yra krūva marginalų, kurie prisiplakė yra ir ne tik tai prisiplakėlių. Tai prasme, aš pas tose grupėse dalyvauju. Aš tose buvau, dabar užblokavau, išėjau, nes neįmanoma. Informacijos rautas yra didžiulis, visiškai nefiltruojamas. Žmonės reiškiasi, ta prasme, kaip tik tai nenori, kviečia žudyti, kviečia rišti prie medžių, neprisirišti, o rišti valdininkus prie medžių. Kviečia badyti padangas, kviečia mėtyti į kėją kiaušiniais ir visokios nesąmonės daryti. Ta prasme, ir svarbiausia, kad administratoriai tai žiūri visiškai laisvai, ta prasme, o čia visiems reikia pasireikšti, čia yra žodžio laisvė, bla bla bla, bet visi kiti žmonės tada į tokią grupę kaip žiūri. Atokiau atsitraukė. Dėl ko niekas rimtesnių ekologų nieko nereiškia nuomonės arba reiškia nuomonę atskirai. Todėl, kad jie bijo lysti į tas grupės, nes bus tapatinti va su šimtais. Ar jūs turit laiko žiūrėti tų grupių veiklą apskritai? Ne, nežiūriu aš tų grupių. Aš, jeigu ten užmatau kažką tokio vertingą labai nuomonę, nes ne vien tik tai ekologai kažką protingo pasako, yra tikrai, nežinau, kokiu ten specialybių žmonės, bet tikrai ne gamtininkai. Bet jie labai pasako kartais tokių minčių, kurie tau kaip gamtininkų yra naujiena. Pavyzdžiui? Nu, pavyzdžiui, kad vis dėlto yra pareiga žmogui, nežiūrinti tai, kad jisai yra ne tos srities specialistas, ginti tai, kas jam yra priklauso. Ir nelaukti, kol kažkas tai kitas už tave tai padarys, nes mes labai daug metų, vat, kada miškai buvo kertami, apsimetinėjame, kad mes nieko nejaučiame ir mums niekas nerūpi, reiškia, nes yra kažkur ten Gaidamavičius, Marius Čepulis, jie čia tais miškais užsijama, tegul toliau ir užsijama, bet iš tikrųjų tai kiekvienam rūpėjo. Ir čia dabar įvyko tas, manau, lūžis, kai vyriausybė padidino metinį kirtimų procentų 6%, pamatė visuomenė, kad traukinys visai ne į tą pusę važiuoja. Bet žiūrėkit, Andrejau, paaiškinkit man situaciją. Aš žiūriu į oficialius skaičius ir matau už tai, ką parašyta statistika, kurią kartais pavadina aukščiausio laipsnio melu, aišku, bet na ką, kuo mes remiamės. Lietuvos teritorijos miškingumas po karo yra 20%, atgavus nepriklausomybę 29%, o 16 metais 33,5 hektarų kiekis tolydžio auga. Tai
apie kokius masinius kirtimus ir mažėjimą mes kalbam? Galbūt miškas netolygiai vertinamas, ar kiti kažkokie procesai vyksta? Pirmiausia, aš norėčiau Marijos paklausyti, žinot tos skaičius ir kaip jūs vertinat juos? Ta prasme, su skaičiais yra viskas gerai. Ta prasme, nėra čia melo, nėra kažkokio tai prisigalvojimo, pridėliojimo ir taip toliau. Čia šiuo atveju statistika yra statistika, viskas yra gerai. Esminis kertinis skirtumas, ką žmonės mato ir ką mato specialistai, ne? Specialistai mato mišką, miško žemę. Miško žemė, plynas kirtimas, nesvarbu. Ir miško žemė, vadinasi, ten kažkada bus miškas, tai yra miškingumas. Ne? Miško prieaugį skaičiuoja ne vien tik tai atsodintas jaunolynas, ta prasme, jis daug greičiau auga, už tai prieaugis daug yra didesnis ir taip toliau. Ką žmonės mato? Mato plyną kirtimą ir jeigu yra plynas kirtimas, jie jau žino, kad tai gyvenime, nu, žino, galvoja, kad tai jau, kad tai jau niekada jie to miško ten nepamatys, ten jo nėra ir vadinasi, tai negalima laikyti mišku. Tai čia, nežinau, čia sutarimo reikalas, nesutarimo reikalas. Miško žemės daugėja, tai yra faktas. Ne? Dabar dėl kirtimų mastų, taip, tie yra padidėję, dėl ko aš pats užsipuoliau visus, ta prasme, kai vos tik tai paskelbė tos 6%, kad didina, tai visiškai nereikalingas dalykas, tol labiau, kad pati vyriausybė sako, kad mes neiškirsim. Nu tai kokio velnio didinti, jeigu tu sakai, kad tu neiškirsi. Ne? Tai dar šitas dalykas. O kirtimų mastai padidėjo kodėl? Todėl, kad subrendo miškas. Miškas subrendo vienu metu. Jisai buvo iškirstas, kažkada labai smarkiai buvo kirstamas ten caro laikais, ne, pokariu. Ir dabar, vat, kaip tik 100 metų, pušiai 101 metas, kai yra techninė ta branda vadinama, ir viskas. Kerta tiek valstybė, nes bijo prarasti pinigus, kaina dabar yra gera, ir kerta privatus. Jeigu Labanorė yra 30% privačių, tai kokio nors Dzūkijoje 70% privačių. Tai kokia perspektyva? Tai kas ten iš to miško liks? Stiprus sumažėjimas miškų vis dėlto neišvengiamas. Padidėjo valstybė kerta beveik tiek pat, pagal visą statistiką, ne? Ten gal 10% mažiau sako, kad jie kerta, ne, sakykime, kad kerta tiek pat, o privatus kerta daug daugiau. Pernai jie negalėjo kirsti, pernai buvo blogi metai, negalėjo išvežti miško ir taip toliau, taip toliau. Pernai buvo bloga kaina, šiemet yra gera kaina, jie kerta daug daugiau ir atsiima už tai, ką prarado pernai. Ir viskas susikrito į vieną vietą, žmonės mato kerta čia, kerta čia, jie nežiūri, jie nežino, ta prasme, ar čia privatus miškas, ar čia yra valstybinis miškas, jie vienodai, jie mato, kad yra iškirsta, jiems skauda ir aš pilnai tai suprantu. Jūs kaip miško fotografuojantis žmogus jaučiat pasekmes, matot, kad kažkas sunkiau pamatyti apie gyvūniją kalbant, ne tik medžiagį mišką. Nu kaip, aš surašęs, kad miškas, tai žvėris, tai džiaugiasi. Ne visi žvėris, bet kai kurie žvėris, tai džiaugiasi, kad miškas yra kertamas. Aišku, vėlgi, nešnekame apie kokį nors pušyną, kur ten tų žvėrių ir taip nėra daug, bet kirtavietės, kai atsiranda kirtavietės, ten paprastiem žvėrim, tokiem kaip stirnom, elniam, stumbram, danieliam, jiem yra labai gerai. Jie džiaugiasi tuo, nes yra daug daugiau maisto. Nu, kur tu paimsi miške iš viršaus nusilauš šakelę kokio nors medžio, ne? O čia ir va, tau panosim auga. Ir tuo labiau plėšrūnai daugiau maisto plėšrūnam. Aišku, meškai kokiai nors, nors tiesą pasakius dabar jau 2 meškos gyvena Lietuvoj, aš nežinau, man atrodo, jos neišėjo, kaip tik tai atsirado va dabar. O vilkai, jiem patinka, kai yra dideli masyvai. Taip, bet kai yra daugiau maisto, jie gyvens ten, kur yra daugiau maisto. Lūšiai irgi labiau mėgsta, lūšis mėgsta nesirodyti ir kai yra didesni masyvai. Bet vėlgi, jeigu yra tik tai daugiau maisto, yra skirtingi biotopai, jam labiau patinka. Bet tai čia nėra gerai, kad tų žvėrių daugėja. Čia irgi blogai, čia yra iškraipama pusiausvyra. Jie turi būti kiekis toks, koks yra, ta prasme, o ne specialiai jų paimti ir pridauginti. Apie paukščius, Andrėjau, mes kalbėjome prieš susitikimą, ypač kurtinį minėjot, kas ten su jais blogai? Kurtinys yra toksai grinai sengirių simbolis, galima pasakyti, ir jis yra, priklauso tai paukščių grupiai. Aš kaip vakar konsultavausi su profesoriumi Petru Kurlavičium, miško guldumos toks paukštis, kuris nemėgsta gyventi kažkur pamiškėje arba kur sudarkytas plinais kirtimais medynas. Ir tokių miško guldumos paukščių yra ne viena rūšis ir ne tiek yra svarbus tas miškas dėl paukščių gausos apskritai, kiek dėl tokių specializuotų retesnių rūšių, kurios nu, tiesiog turi gyventi vientisam dideliam miškų masyvė. Ir kai tu va tai padarai kas porą šimtų metrų reiškia biržinį tą tokį kvadratą, tai žinoma, kad tom rūšim tai neįnauda čia yra. Bet ar ne paradoksas, valstybė valdo žmonės, vadinantys savo partiją valstiečiais ir žaliaisiais. Jūs esate jų narys, kandidatas buvote į Europarlamentą ir kaip jums šitie
dalykai sutampa, nesutampa, jūs galite kreiptis į savo partiečius, paklausti, ką jūs darote. Ar čia kaip tik tai valstiečiai kovoja su galbūt su žaliaisiais dėl pelno arba naudos kažkokios miškų sąskaitą? Aš pats ir tą vyriausybės programą rašiau miškų dalį, kaip specialistas šitos ryties. Tai čia pagal jūsų programą vyksta? Jo, dabar idealistinis toks variantas buvo parašytas, kad 70% kirtimų yra Lietuvoje bendrai, reiškia neplinai, ir 30% plinai paliktas. Toks buvo balansas siekiamas po to, kai buvo sudaryta koalicija su socdemais, tai kadangi jie ten su miškininkais labai tarpusavyje susiję, tai išbraukė tuos visus procentus ir paliko tik tai tolygiai sieksime plynų kirtimų mažinimą. Tai gerai, galvoju, nors tą paliko, bet praėjo porą metų, kai jau ten buvo patvirtinta vyriausybės programa ir visa tai buvo perrašyta, aš taip ir nesulaukiau to tolygiai mažinimo, o tas staiga iššokęs, reiškia, padidinimas tų kirtimų 6%, na, iššaukė ir mano tokia reakcija. Na ir galbūt dalis, reiškia, mano bendrabartiečių ant manęs pyksta, dalis iš tikrųjų palaiko, bet aš nemanau, kad, reiškia, viską, kas yra žadėta prieš rinkimus, reikia staiga imti pamiršti. Aš netokios natūros žmogus, jeigu aš ėjau su tą partiją, nors aš niekur dabar jau nebekandidatuoju ir tikrai nekandidatuosiu, bet buvau ir reikalingas kaip specialistas, tai į mane kojas nusišluosi tikrai irgi neleisiu, reiškia, kad tik tai buvau reikalingas tik tai vyriausybės programai parašyti, ją reikia įgyvendinti. Žiūrėkit, Lietuvos padaryti. Respublikos miškų įstatymą parašyta bendra visų rūšių metinė kirtimo norma, negali viršyti medienos metinio prieaugio. Tai ar mes įstatymo nesilaikom, ar jis blogai parašytas? Kaip laikomės, mes neviršėjom to metinio prieaugio, 70% tik tai yra su to metinio prieaugio. Viskas yra gerai. O to metinio prieaugio daugėja, kuo daugiau yra jaunolynų. Jaunolynų, ten daugėja jaunolynų sąskaita. Nes jo jaunas medis auga 2-3 kartus sparčiau negu senas. Mum visa problema yra seni miškai, dėl bioįvairovės, nes jaunolynas yra jaunolynas, ten gerai elnių, gerai ten briedžių, ne? Bet bioįvairovė sena miške, mišrė miške, ne kokiam ten pušinė dar, yra milžiniška. Ir naikinti ją, ta prasme iškertant, ta prasme išnaikina, išvežia sausuolius, kur tūkstančiai rūšių gyvena tenai. Ir iš viso, kai daro sanitarinius kirtimus, vėlgi nežiūri tų visų dalykų, išvežia sausą medį, išvežia kritusius medžius, kurios turėtų palikti. Va ten, kur buvo Janutinis, ten tas žymėjai tie žolai iškirsti Punos šile, kurie buvo išversti vėtros. Ne? Gerai, kad jos išvežė, ta prasme, jie buvo vėtros išversti, jos supjauvė, bet jos reikėjo palikti tenai. Kokį velnį jos reikėjo temti kažkur. Vis ten gyvena tūkstančiai rūšių, nes ąžuolas, eglė yra pačios svarbiausi medžiai, kurių gyvena ir grybai, ir vabžiai, ir kruo visų kitų dalykų. O kas man nepatinka, miškininkų požiūris, ta prasme, jie į sausuolį žiūri kaip į ligų šaltinį. Viskas. Jiem visiškai neįdomu, ko jie ten bioįvairovė. Visiškai neįdomu, kad gyvena 10, ta prasme, tūkstančiai rūšių. Ne. Jiem ten gali įsiveisti koks nors ausuotis, kokie nors kinivarpa ir išnaikins jų tas želdinius. Andrejus paskelbęs daugybę yra darbų, visai šiuo metu vos ne čia vėliavnešys šito judėjimo. Kaip jums atrodo jis ir tas santykis su minia, kuriai kažko reikia iš jo? Kur čia yra pavojai? Aš manau, kad Andrejui reikėtų būti kartu su ekologais, su specialistais. Tie žmonės, kurie iš tikrųjų nori būti šalia, tai būna, nereikia jų ten varyti, bet griežtai filtruoti ir, ta prasme, visokius jau tos radikalus mesti laukan ir nuo jų atsiriboti, nes jie nei garbės, nei jie iš tikrųjų ko nors konstruktyvo įveda. Nes, ta prasme, ta miškų grupė gali pavirsti lygiai tokia pat, kaip yra prieš medžioklio grupė, ne? Jie nieko nedaro, jie tik tai loja ir skundžiasi idėja, kaip va, čia va blogai. Ta prasme, jokios veiklos jie nevykdo. Ir niekas juos rimtai nebežiūri. Kažkada buvo kažkoks tai biškį toks požiūris rimtesnis. Aš bandžiau ten dalyvauti, bandžiau aiškinti, šviesti ir taip toliau. Aš pats prieš medžioklę, bet dalyvauju, aiškinu, kad reikia už medžioklę. Ne? Dabar gaunasi, vat, vėlgi mano straipsnis, tas atrodo, aš esu prieš kirtimus, bet gaunasi, kad aš esu už kirtimus. Bet aš esu prieš radikalus, prieš radikalius tos visus sprendimus. Kaip Andriau, pafiltruosi draugų sąrašą, ar jums neatrodo tai svarbu? Aš pirmiausia tai labai džiaugiuosi, kad kilo tai visuotinė nepakantumo banga miškų kirtimams, nes jeigu nebūtų kiltų, tai tikrai tie mūsų racionalūs argumentai ekologų, jie ir gultų taip įstalčius, kaip ir triukšmas geriau negu konstruktyvi tyla. Triukšmas savo laiku darbą padarė,
kirtimai dabar mėnesį sustabdyti, kitur reiškia taisyklės bus peržiūrėtos, tai dabar reikia konstruktyviai toliau dirbti, bet be to triukšmo tikrai nieko nebūtų buvę. Gerai, konkretus receptai, ką reikia daryti, kad būtų geresnė situacija tiek gyvenantiems miškuose, tiek Lietuvos žmonėms? Visų pirma, yra miškų grupės, ne? Yra rezervatiniai miškai, kur iš viso niekas nedaromas, 1%, 9% yra saugomas teritorijos ir ten dar 3 rekreaciniai, ne? Antra grupė vadinama miškų, tai šitą grupę ypatingai reikia saugoti. Taip, ten apie plynus kirtimus net kalbos negali būti. Man atrodo, jie ir neleidžiami, bet man atrodo, sanitarinis, jeigu yra kirtimas, tada leidžiama iškirsti. Palikti tam tikrą medienos kiekį, kokie yra reglamentuoti, kad reikia palikti, bet jo nepalieka miškininkai. Ten yra nusižengimai, reikia tos dalykus žiūrėti. Saugomose teritorijose, aš pilnai pritariu Andrėjui, kai kur plynus kirtimus reikia visiškai uždrausti, bet yra tokios buveinės, nežinau, pušynai, pavyzdžiui, kurie patys... ne patys to, tarsi, atsodinti pušynę kokiam nors atvejiniam kirtimui, kirtime yra ganėtinai sudėtinga. Tai kai kur jie gali būti plyni kirtimai. Tarsi, nepaimti ir pritaikyti vieną kirtimo metodą viskam, o pasižiūrėti pagal esamą situaciją ir tada vat, žiūrėti, ten galima, ten negalima ir taip toliau. Taip pat ūkiniai miškai. Ūkiniai miškai yra 87%. Ja, beveik. Nu, ten trečia ir ketvirta kategorija. Tai ten irgi bioįvairovė yra didžiulė, ne? Tai kad ten būtų irgi atitinkami tie visi saugojimai ir seni medžiai paliekami ir paukščių lizdai saugomi ir taip toliau. Taip tariant, viską sugriežtinti šitą savo. Daryti laikantis tų vat, principų, kurie padėtų. Jau vien, jeigu balans. To būtų laikomasi, jau būtų tikrai pakankamai gerai. Jūs turit kažką pridurti iš savo girios krašto? Aš tai labiausiai norėčiau, kad pasikeistų patys prioritetai. Dėl tų miškų, nes dabar mediena tikrai neturėtų būti pirmoje vietoje. Yra daugybė, reiškia, kitų funkcijų, kurias miškas atlieka ir jos yra ypatingai svarbios, bet mes jas nekreipiam dėmesio, kaip dėl klimato kaitos švelninimo padarinių. Paskui visokių tokių dalykų, kurie yra... Kas pirmiausia turėtų padaryti, ne visą koncepciją, jeigu jūs vat, trys žingsniai, kurie nedelsiant turėtų būti atlikti? O čia labai sudėtingas klausimas. Čia dabar pirmiausia, iš tikrųjų reikia peržiūrėti prioritetus, kad nebūtų vien tik tai medienos pramonėje tas visas miškas paliktas. Čia, aišku, jo. Toliau. Nes dabar labai daug dar eksportuojama ir mes apie tai net nepakalbėjom. Nors kalba apie tai, kad išvežami tik popiermedžiai, kuriems nėra apdirbamos pramonės, bet konkrečiai dabar iš Labanoro girios viskas vežama, kiekvienas rastas. Tai stabdyti išvežimą reikėtų. Jo. Tą apimti visą kirtimą. Jeigu mums tiek nereikia, tai nereikia būti reiškia žaliavos tiekėjais. Tai yra pelninga, ko gero. Tai nėra pelninga, nes kai tu išveži žaliavą, tu negauni labai daug pridėtinės vertės, jeigu čia vietoj tą medieną apdirbtum, bet čia jau ekonominiai tokie dalykai, kuriuos aš labai nenoriu giliai lysti. Bet pirmiausia, reikia sudėlioti prioritetus, kam miškas yra reikalingas. Aišku, ten yra tos skirstimas ūkiniai, ne ūkiniai miškai, bet ūkiniai miškų yra tai gerokai per daug. Aš tikiuosi, kad sustabdė tuos skirtimus, bent jau mėnesių jie atsikvėps, triukšmas nuslops ir nuo tos emocinės bangos mes pereisime prie konkretesnių veiksmų. Šiandien mes išsiaiškinom keletą įdomių dalykų. Vienas iš jų, aišku, tai, kad žmonėms, kurie daug metų kalbėjo apie tai, kad galbūt miškuose ne visai vyksta reikalai, kaip turėtų vykti, džiaugiasi triukšmų, net jeigu tas triukšmas yra šiek tiek ir su įtartinu pamušalu. Čia buvo Laisvės televizijos laida Karštos kėdės. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ačiū Mariau už dalyvavimą. Ačiū Andrėjau už tai, kad atvykote pas mus. Iki kitų kartų su Laisvės televizija. Sudėjau.